Šis filmas yra paremtas keleto mačiusių liudytojų pasakojimais apie tai, kas greitai vyks Žemės planetoje. Pasilikite su mumis ir pasiklausykite vieno vyro pasakojimo, kuris tvirtina, jog šviesos angelai aplankydavo jį nuo 1995 metų. Šie tariami angelai išpanašavo, jog šis naujasis amžius greitai artėja. Antgamtinės rytis - realumas. Kaip turėtų paprastas žmogus reaguoti į tvirtinimus, juk šmėklos aplanko Žemę? Tai nepaaiškinama, tačiau milijonai tikinčiųjų linkia tikėti, jog kažkas vyksta. Apie dažnus Marijos pasirodymus pranešama beveik iš visų tautų. Ar šie įvykiai yra pagrįsti? Ar Dievas siunčia mums žinę? Viena aišku, kad palaimintos mergelės Marijos apsireiškimai pritraukia milijonus žmonių į įvairias pasaulio vietas. Visame pasaulyje gaunami pranešimai apie antgamtinius įvykius sugrįžtančių žmonių į tas vietas, kur sakoma pasirodo mergelė Marija. Tūkstančiai regėtojų iš įvairių visuomenės sluoksnių pasakoja apie nuostabią jauną moterį, žėrinčią spindinčioje grožybėje. Štai jos plaukai pasirodo, o ji nuostabi, ji išties didelė, taip ji didelė, ji tiesiog stovi ten. Tai tiesiog paralyžiavo mus, tai buvo taip įspūdinga. Jis skleidė neapsakomą šviesą. Jaučiausi taip, lyg būčiau žengus į kitą pasaulį. Ten buvo tokia ramybė. Ji pasirodo kaip gyva, kvėpuojanti trimatė moteris, apgaubta ypatinga šviesa. Milijonai žmonių plūsta į Marijos pasirodymo vietas, troždami pamatyti palaimintą mergelę Mariją. Per karo išpuolius Bosnijoje, kai 30 milijonų piligrimų vyko į Medjugorje, kur nuo 1981 metų pasirodo mergelė Marija. Bet to yra šeši regėtojai, kurie nuolat gauna pranešimus iš mergelės. Taip pat tūkstančiai tvirtina, jog Medjugorje mato ženklus ir stebuklus, patiria išgydymus ir girdi Marijos balsą. Kongrese, Džordžijoje, pas regėtoją Nancy Fowler į jos privatų ūkį per vieną dieną susirinko net 100 000 žmonių. Piligrimai atvyko iš visur, daugelis įveikė didelius atstumus, kad išgirstų naujausią mergelės pranešimą. Štai ko aš trokštu, kad pasitikėtumėte manimi. Pasakyk mano vaikams, kad aš esu gyva. 1997 metų savaitės naujienose pasirodė straipsnis apie augantį Marijos populiarumą. Straipsnis teigė, daugeliu atžvilgių 20 amžius priklauso Marijai. Beveik iš viso žemyno regėtojai pranešė apie daugiau nei 400 mergelės apsireiškimų. Daugiau nei per praėjusius amžius draugė sudėjus. Lurde, Prancūzijoje, Marijos pasirodymo vietoje, vadinamoje Marijos nekalto prasidėjimo vietoje, kasmet 5,5 milijono piligrimų aplanko mergelės šventyklą. Piligrimai atvyksta, kad pagarbintų Mariją ir atsigertų iš stebuklingojo šaltinio. Daugybė gautų išgydymų paremti dokumentais. Tėvas Simon Stefanovic paaiškina Marijos svarbą Lenkijos žmonėms ir jos pastovų buvimą Jasnagoroje. Žmonių atsidavimas labai stiprus ir plačiai išplitęs. Nuolatinis apreiškimas, nuolatinis Marijos apsireiškimas per atsakytas maldas ir pasitikėjimas Dievu per Mariją. Štai ką galiu pasakyti. Jie kalba, kad Dievas veikia paslaptingai. Taip, aš mačiau mergelę, jį pasirodė iš debesų, aš mačiau siluetą. Mačiau mergelę Mariją su aukso karūna. Marija pavertė sidabrą auksu. Tai buvo tikras sidabras. Karoliukai, kryželis. Dabar viskas virto auksu. Aš priliečiau savo rožinį prie kryžiaus ir tikrai iš sidabrinės virto auksiniu. Tylus jaunuolis pats kūrė paveikslus motinai Marijai, vieną po kito. Taip pat statulėlės ir iš Marijos akių teka skystis. Kaip manote, kas čia yra ant šios vatos gabalėlio? Marijos ašaros. Taip, Marijos ašaros.
Vykstant šiems ženklams buvo nufilmuota nesuskaičiuojama daugybė išgydymų. David Parks Medjugorje buvo išgydytas nuo paskutinės vėžio stadijos. Atvykau į Medjugorje dvasiškai žlugęs, kai atvykau buvo likę gyventi tik kelios savaitės. 12 metų rimtai sirgau, patyriau 10 sunkių operacijų. Po paskutiniosios operacijos man pasakė, kad gyvensiu tik keletą savaičių. Štai ten aš suradau mūsų palaimintą motiną. Ar Biblija numato šiuos paskutinių laikų įvykius? Kokia Marijos pasirodymų reikšmė ateičiai? Aš tikiu, kad Marija įves mus į visuotinę taiką ir vienybę. Ji yra raktas. Ji pasakė, kad jos tyra širdis džiugaus ir tai bus, ir tikiu, kad tai bus greitai. Taip, ji kalbėjo, kad pabaigoje jos nekalta širdis džiugaus ir bus taikos metas. Jeigu mes paklausime jai, kalbėsime rožinį kasdieną. Jei pasaulis pasišves jos tyrumui, jei atlikinėsime pamaldas 5 pirmus šeštadienius. Šie įvykiai išties nepaprasti. Milijonai pasišventusių tikinčiųjų visame pasaulyje seka ir paklūsta Marijos pasirodymams. Tačiau Biblija sako mums ištirti dvasias. Netgi tas, kurios ateina Kristaus vardu šionys, mes tikime Bibliją, tai yra Dievo įkvepianti žinia žmonijai. Šiek tiek atsitraukime ir patikrinkime keletą liudijimų, kurie demonstruoja, jog Biblija yra išties Dievo žodis. Aš tikiu, kad Biblija yra uždegantis Dievo žodis. Nes pranašystės pildosi Senajame testamente. Yra daugiau nei 300 pranašysčių, kalbančių apie Mesiją ir jo pirmąjį ateimą, kurias Jėzus išpildė, kai atėjo į žemę. Yra daug pranašysčių, kurias mes jau galime matyti. Biblija sako, kad jis gims iš mergelės Marijos. Žinome, kad taip ir įvyko. Biblija sako, kad jis gims Betliejuje, Judėjoje, tai taip pat įvyko. Danieliaus knygos 9 skyrius sako, jis, Mesijas, turi gimti prieš 70 metų iki šventyklos sunaikinimo Jeruzalėje, kurią sugriovė Titas ir Romėnų armija. Taigi matome, kad Jėzus išpildė šias pranašystės. 22 psalme vaizdingai nupiešė žiaurią Jėzaus Kristaus mirtį, nukryžiavimą. 22 psalme buvo parašta 1000 metų prieš Jėzaus nukryžiavimą. Taip romėnai bausdavo nusikaltėlius. Senasis testamentas yra pilnas pranašysčių, kalbančių apie Mesiją. Pavyzdžiui, Izaijas 61 skyriuje pranašavo, kad Mesijas kalbs gerą žinią vargšams ir laisvę pavirtiesiems. Pakartoto įstatymo 18:18 sakoma, kad Mesijas bus pranašas. Nepaisant įrodymų, kad apsireiškianti dvasia yra geranoriška, daugybė krikščionių susirūpinę, kad šis fenomenas gali būti didelė apgaulė. Raštai perspėja mus labai aiškiai, kad Šėtonas yra meistriškas apgavikas ir kad jis tikrai gali pasirodyti kaip šviesos angelas. Mes žinome, kad Dievo žodis yra šviesa. Taigi Šėtonas gali tikrai save demonstruoti kaip tiesa ar pasirodyti kaip tiesa, tačiau tai yra klaidinanti apgaulė. Mums pasakyta, kad Šėtonas yra kaip riaumojantis liūtas, ieškantis ką praryti. Daugelį apsireiškimų sakoma, kad Marija yra tarpininkė ar žmonijos užtarėja. Tai prieštarauja raštams. Laiške Hebrajams 7:25 sakoma, kad Jėzus yra gyvas per amžius, kad užtartų šventuosius. Pirmame laiške Timotiejui ir laiške Hebrajams Biblija skelbė, jog yra vienas Dievas ir vienas tarpininkas tarp Dievo žmogaus. Žmogus Kristus Jėzus. Kad kas nors galėtų būti tarpininkas tarp Dievo žmogaus, jis turi būti visiškai Dievas ir visiškai žmogus. Be nuodėmės. O Jėzus Kristus tikrai yra visiškai Dievas ir visiškai žmogus. Biblija aiškiai tvirtina, yra vienas Dievas ir vienas tarpininkas tarp Dievo ir žmogaus – žmogus Kristus Jėzus. Per apsireiškimus Marija tvirtina, kad yra ne tik mūsų tarpininkė užtarėja, bet ir gynėja prieš Dievą. Pasaulis išsigimsta, todėl taip svarbu tėvui ir sūnui siūsti mane į pasaulį pas visus žmonės, kad būčiau jų gynėja ir išgelbėčiau juos. Pirmame Jono laiške 2:1 sakoma, o jei kuris nusidėtų, tai mes turime užtarėją pas tėvą, teisųjį Jėzų Kristų. Taip pat Marijos šmėklė sako, kad ji yra čia tam, kad išgelbėtų pasaulį. Aš vienintelė vis dar galiu išgelbėti jūs nuo nelaimių, kurios artėja. Tie, kurie pasitikės manimi, bus išgelbėti. Marija pripažįsta, kad ji yra nusidėlė ir jai reikia gelbėtojo. Ir mes raštuose, kad jį prašo, kad Jėzus būtų jos gelbėtojas. Luko 1:46 Marija sako, mano siela šlovina viešpatį ir mano dvasia džiaugiasi Dievu, mano gelbėtoju. Kaip nuostabiai Marija pasakė, paprasta nusižeminusi Marija. Apaštalas Petras sako,
Jėzus yra akmuo, kurį jūs statytojai atmetėte ir kuris tapo kertiniu akmeniu. Ir nėra niekame kitame išgelbėjimo, nes neduota žmonėms po dangumi kito vardo, kuriuo turime būti išgelbėti. Visoje Biblijoje Viešpats skelbė, tu nepažinsi kito Dievo, tik mane, nes be manęs nėra gelbėtojo. Apsireiškinti dvasia priskiria savo daug savybių, kurias gali turėti tik Dievas. Kiekvieną akimirką turite būti tokiais, kokiais aš noriu, kad jūs būtumėt. Kiekvieną akimirką turite daryti tai, ką aš jums liepsiu daryti. Nebijokite, visada būsiu šalia jūsų. Be šių antibiblinių tvirtinimų, Marijos šmėkla skelbia, kad reikia kentėti ir išsipirkti nuodėmes. Biblija sako, jog visi nusidėjo, išskyrus Jėzų, o šmėkla tvirtina, kad yra be nuodėmes. Kadangi Jėzus yra naujasis Adomas, šmėkla skelbėsi esanti naujoji Ieva. Jėzus pakilo į dangų fiziškai ir šmėkla tvirtina, kad Marija pakilo į dangų fiziškai. Jėzus vienintelis sugriovė velnio darbus, o dvasia tvirtina, kad Marija nugalėjo Šėtoną. Biblijoje Jėzus pavadintas rytinė žvaigždė, o apsireiškinti dvasia priskiria Marijai, kad jie yra rytinė žvaigždė. Nepaisant to, kad dvasia teigia, jog Dievas pavydė savo šlovės. Aš esu Viešpats, tai mano vardas. Aš neduosiu savo garbės kitam ir savo šlovės tavams. Kas slepiasi už šių skelbiamų tiesų? Štai čia yra palaiminta motina, štai čia jai matote. Mes matėme saulės stebuklą, matėme besisukančią saulę, taigi mes labai jaudinomis. Mačiau kryžių saulėje, mačiau ostiją saulės viduryje, po to mačiau kitą apskritimą. Mano vaikai, aš esu durys į dangų ir pagalba žemėje. Kalno pamoksle Viešpats kalbėjo apie platų kelią, kuris veda į pražūtį ir daugelis juo pasuks. Taip pat jis kalbėjo apie siaurą kelią, taip vadindama save. Ir tik nedaugelis juo eis. Yra daug kitų prieštaravimų, pavyzdžiui, apsireiškinti dvasiai įsakinėja savo pasiekėjams garbinti jo statulas. Kaip motina, noriu jums pasakyti, aš esu čia su jumis. Jūs turite statulas, kiekviena iš jų yra mano buvimo ženklas ir primena jums dangišką motiną. Dėl turite jas pagerbti, statulos turi būti ypatingoje pagarboje. Su meile turite žiūrėti kiekvieną savo dangiškos motinos atvaizdą. Palyginkime šiuo žodžiu su Viešpaties įsakymais duotais pakartotojo įstatymo knygoje. Gerai įsidėmėkite. Jūs nematėte jokių pavidalo, kai Viešpats kalbėjo jums Horebe iš ugnies, kad kartais nedirbtumėt savo drožinių panašių į vyrą ar moterį. Apsireiškinti dvasia taip pat prašė, kad jos garbei būtų pastatytos šventyklos visame pasaulyje. Aš karštai trokštu, kad čia būtų man pastatyta šventykla, kur aš galėčiau parodyti, apreikšti visą savo meilę, užuojautą, pagalbą ir apsaugą. Aš esu jūsų gailestinga motina. Man akivaizdu, jog Marija iš Biblijos nėra ši Marija, kuri apsireiškia šiandieną pasaulyje. Nes ši Marijos dvasia traukia dėmesį į save, o Biblijos Marija aiškiai rodė žmonėms į Jėzų Kristų. Jei ši dvasia ne Marija, tai kas tada apsireiškia? Ironiška, bet pati dvasia duoda mums atsakymą. Aš esu Marija, dangaus karalienė ir angelų karalienė. Apsireiškinti dvasia dažnai pasivadina dangaus karalienės terminu ar vardu. Ir man įdomu į tai pažvelgti raštų šviesoje, nes Senajame testamente Jeremijas kalbėjo apie dangaus karalienę, kaip apie bjaurusti prieš Dievą. Jeremijo knygoje pats Dievas sutapatina dangaus karalienę su pagonių deive ir bara žmonės, kad seka ją. Mano žmonės, Izraelis, kepa pyragaičius ir aukoja juos dangaus karalieniai. Jie aukoja geriamasis aukas svetimiems dievams, sukeldami mano rūstybę. Todėl taip sako Viešpats. Aš išliesiu savo rūstybę ir įtūžį ant šitos vietos. Jei Jėzus savo pašlovintame kūne viešpatauja danguje, tai dangaus karalienė mums rodo netikrą Kristų.
Apie 1000 metų dangaus karalienė suvedžioja ir klaidina Dievo žmonės. Ar tikrai tai asmuo, kuris apsimeta Marija? Ar Biblija perspėja mus saugotis nedoros moters, karalienės, kuris suvedžios tautas? Apreiškimo knygoje yra sakoma apie karalienę, kuri padarys įtaką pasauliui. Aš parodysiu tau teismą didžiosios paleistuvės, sėdinčios ant daugybės vandenų. Vandenys, kuriuos regėjai, kur sėdi paleistuvė, yra žmonės, minios, tautos ir kalbos. Išeikite iš jos, mano žmonės, kad nedalyvautumėte jos nuodėmėse, nes jis savo širdyje kalba, aš sėdžiu kaip karalienė. Paskutinėje Biblijos knygoje, apriškimo knygoje, Jonas atskleidžia mums dalį savo regėjimų. Paskutinėmis dienomis pasirodys nedorėlė moteris, kuri bus apgaulės dalis, kuri suklaidins visą pasaulį. Minima, kad moteris bus karalienė. Aš manau, pasaulis yra labai ištroškęs taikos. Ir aišku, čia nebus tikrosios taikos iki tol, kol sugrįš taikos karalius. Bus apgaulinga taika. Biblija atskleidžia daug detalių apie įvykius pasaulyje. Parodomas visas geopolitinis horizontas, laikų periode, kuris vadinamas paskutiniai laikai. Pranešimai apie tai, kad taip pat yra pranašiškai susiję. Bet Biblija sako mums, jūs patys gerai žinote, kad Viešpaties diena užklups lyg vakis naktį. Kai žmonės kalbės ramybė ir saugumas, tada jos ir ištiks netikėtas žlugimas. Ši globalinės taikos ir vienybės tema yra įdomi, nes pasaulis juda link to, kas vadinama ekumenizmu. Pradžioje lyg ir gerai skamba, puiku, veikime dėl to paties, tačiau iki tol, kol supranti, kad tai tam patiesos neigimo priežastimi. Jėzus yra kūrėjas, jis yra atpirkėjas, yra tik vienintelis atpirkėjas ir jo vardas Jėzus Kristus. Crucified to set me free. Now I live to bring praise. And there is no one else for me. None but Jesus. Crucified to set me free.